Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes žaidžiame Chime Sharp. Chime Sharp yra mažučiukas indie žaidimukas apjungiantis dvi didžiulės aistras – Tetri ir muzika. Tiesa, tie, kas daugiau domėsi nepriklausomų žaidimų kūrėjų scena, pasijus it būtų matę šį žaidimą, o nuojata jūsų neapgaus. Tie patys kūrėjai 2010-ais mums pasiūlė muzikinį galvosukių žaidimą Chime. Chime Sharp turi aibę trūkumų, tačiau tų trūkumų negana, kad pavyktų lengvai atsiplėšti nuo žaidimo. Tetris kabina, o kai dėliojant įvairiausias figūras, taiga suvokai, kad nuo tavo žaismo priklauso ir tai, kaip skambės foninis muzikos kūrinys, atitrūkti ir išvis neįmanoma. Ir tai gerai, nes priešingo atveju retas, kuris naujokas įveiktų bent vieną jo lygį. Chime Sharp, kaip ir įprasta, indie scenoje sukurtiems žaidimams nesivargina mokyti žaidėjų. O jame esantis treniruočių režimai menka verčiai. Įsijungi žaidimą, atrodo sekasi gerai, o tada tik bats, daina baigėsi, muzika nutyla, o rezultatas – joks. Kuriai nesivargino paaiškinti žaidimo tikslo, tačiau tai padarysime mes. O kodėlgi ne? Žaidimo grafika paprasta ir atkeliavusi iš 80-ųjų, valdymas vos du pelės mygtukai. Apie kągi daugiau kalbėti, jei ne apie žaidimo keliamus tikslus. Taigi, žaisdami Chime Sharp, jūs žaidžiate Tetri lentoje. Skirtumas tik tas, kad čia nereikia rinkti pilnų tvarkingų linijų, o iš gaunamų figūrų turite suformuoti kubą, kurio aukštis ir plotis siektų bent tris laukelius. Toks ar didesnis žaidėjo suformuotas kubas išnyksta, paskui save palikdamas viską, kas į jį nepateko. Likusios nuotraukos lieka lentoje, tad jas galima panaudoti naujo kubo kūrimui, o tuo tarpu ten, kur kartą sunaikinate detales, žaidimo lenta pakeičia spalvą. Spalva kinta, žinoma, nebereikalo, mat jūsų žaidimo tikslas ir yra perdažyti kuo daugiau laukelių. Štai ir viskas, ką reikia žinoti, norint pradėti magišką kelionę su Chime Sharp. Žaidžiame, laviname protą, geriname kognityvinę smegenų funkciją, mėgaujamės muziką ir skubame. Skubame, nes šiame žaidimo režime ribojamas laikas, tad labai stengtis užpildyti viską nėra prasmės. Pakanka užspalinti pusę lentos ir atrakinsite kitą žaidimo režimą, kuriame laikas jau nebeskaičiuojamas, tačiau jūsų tikslas yra perdažyti absoliučiai visą lentą. Tiesa, tai padaryti nebus paprasta, mat lentoje liekančios nepanaudotos žaidimo dalių nuotrupos po 14 sekundžių susinaikina ir kiekviena jų atims po gyvybę, kurių te turėsite vos 10. Laikui bėgant žaidimo lygiai tampa vis sudėtingesnė. Akivaizdu, kad kūrėjai nors ir kūrė be proto atpalaiduojantį žaidimą, bet tuo pat metu siekė apkrauti smegenis darbu. Nauji žaidimo lygiai pasiūlys vis naujų formų detales, tad kas kartą, kai pajusite, kad jau galite numatyti 14 įėjimų į priekį, žaidimas iškrės pokštą ir švystels panašių dalių į tas, kurias jau esate matę, bet jos bus šiek tiek didesnės, ilgesnės ar panašiai. Negana to, kis ir žaidimo lentų spalvinė gama, tad sekti, kurios laukelius jau perdažyta, o kurių dar nebus vis sunkiau, ypač kai varžysite su laiku. Taigi, Chime Sharp yra tobulas visiško atsipalaidavimo ir šiurpo keliančios įtampos mišinys, panašiai toks pats, koks buvo Tetris ant 9 greičio. Žaidimas platinamas Steam tarnyboje, yra suderinamas su pele, žaidimų pulteliu ar klaviatūra, tad net ir valdymas kiekvienam pagal skonį. Vienintelis priekaištas, kurį turime šiam žaidimui, yra nebent tai, kad į jį negalime įkelti savo muzikos. Antra vertus, kūrėjų parinkti šmoteliai skamba puikiai ir nėra monotoniški. Puikiai sukurti ir papildomi garso efektai, kurie akompanuoja skambančiai muzikai, tačiau tuo pat metu visiškai priklauso ir nuo to, kaip žaidžiame mes. Čia buvo Žaismo DNR ir mes apžvelgėme muzikalųjį Chime Sharp.